paslaptys. Čia proto pemza. Mickevičius, Mickevičius, Mickevičius. Mr. Tadas. Ted. Ted. Mr. My name's Ted. Ted the Red. Tadas Radauskas būtų. Let's get some brewskis open, guys. Sveiki prisijungę šauniausiai prieteliai ir prietelkos. Jūsų ausies kanalu kelio mastalo link skinasi tinklalaidė Proto Pemza. Godus audio kefyro gurkšnis žinių troškuliui raminti. Jūsų aplodismentams pristatau negarbingų Pemzos šunsnukių gvardiją. Stipriausia apšvietos kuloka Aivaro Donovica. O, labas vakaras, gerbiamas Viliau. Ir labas rytas visiems mylimiesiems mūsų klausytojams. Kefyras, jo, pusryčiam. Pristatau ir smalsumo taiklę šaudį Povilą Hikoksą. Labas vakaras. Labas vakaras. Kodėl labas vakaras? Hikoks. Čia nuo manęs priklauso. Ir įžvalgo kulkosvaidininką Tomą Stiglicą. Oi, oi. Na, o šiandienas laidai diriguosiu aš, jūsų dreidlas Vilius. O kas yra dreidlas? Tas suktukas, kur meti ir sukasi. Žydiškas. Ai, o, nice. Kur, dreidl, dreidl, dreidl. Iš South Park atsimenu šitą visą laiką. Geras. Šį kartą kviesime atsiverti pasaulio istorijos puslapį, krauju užrašytą už mažiau nei 10 km nei studiją, kurioje šiuo metu glaudžiamės. Temsime jūs į Panerių bazę, pramoninę žmonių naikinimo stovyklą, kurioje skirtingais vertinimais nužudyta tarp 80 ir 100 tūkstančių, daugiausia žydų tautybės žmonių. Holokausto istorijoje Panerių bazė įrašyta didžiosiomis raidėmis. Apie Vilniaus pašonėje 3 metus trukusi košmarą buvo kalbama tiek nacių teisme Nürnberge, tiek ir Adolfo Eichmano teisme Jeruzalėje. Patinka mums tai ar ne, miškai greta Vilniaus mena veikiausiai tamsiausius įvykius miesto istorijoje. Viešoje erdvėje neretai sutiksime terminą Panerių žudynės, apibūdinimo suponuojantį nelyg įvykį Vilniaus pašonėje susiklostę ir nutiko spontaniškai. Tačiau 41-44 metais kraujo upėmis kalauta teritorija buvo žinoma Panerių bazės ar tiesiog bazės vardu, konkrečios vietos įsteigtos planiniam žmonių naikinimui. Bazį ir jie supusiams įvykiams skirsime 2 epizodus. Nepabijosiu prisipažinti, kad planavome bazėje skirti vieną laidą, tačiau temos mastas, liudininkų ir įvykių gausa privertė rinktis – papasakoti greitai arba papasakoti gerai. Todėl gerbdami jūs ir save pasirinkome antrąjį variantą. Ir be to turbūt pati tema yra savotiškas menų laukas, kur be išskleidimo tam tikro niuansų reikalingų šitam sam kontekstui, tai yra neįmanoma papasakot vienareikšmiškai. Labai tikiu, kad po šiandienos epizodo gali būti žmonių, kurie pyks tiek dėl vienų, tiek dėl kitų paminėtų dalykų. Tai iš karto noriu įspėti silpnesnių nervų klausytojus, šiandienos epizode daug šviesos nebus. Manau, kad Lietuvoje nesame iki galo suvokę, ką iš tikrųjų reiškia masinės žudynės, todėl nusprendžiu palikti grafiškus pasakojimus apie absoliučią brutalumą orgiją, kuri vyko Paneriuose. Tai nesakykit, kad nebuvot įspėti. Pala, pala, pala. Ša. Ką? Tyli, tyli, tyli. O jūs negirdit? O nebuvo jau šitoks reklamos scenarius prieš porą epizodų kažkada, ne? Ne, jūs rimtai negirdit? Tave girdi nusišnekant, o ką tu girdi? Girdžiu, kad nesaugus internetas čia. Ar taigi jau darėm šitą medžią jūs? Nelabai ką padarysi, Povilai. Ne. Apsisaugoti naršant internete gali su NordVPN. Programėlė užmaskuos tavo tapatybę internete ir garantuos visišką privatumą. Ai, šitą tai turi ir naudoja. Žiauri, gera programėlė. Bet nereikia čia kuklintis, jie daug daugiau paslaugų turi nei tik VPN'as. Vėliau. Taip. NordVPN garantuoja interneto saugumą keliaujant, jungiantis prie viešo Wi-Fi tinklo ar prekinantis internetu. Ta prasme, aš prieš mėnesį rašiau šitą tekstą. What the fuck? Vėliau. Negana to, naujoji MeshNet paslauga leis sukurti privatų tinklą tarp visų tavo prietaisų – telefono, planšetės, kompiuterio ir dar nežinia kokių žaislų. Reikalingas video ar PDF'as darbo kompio, o tu namie? No problemo, mučiačio. Viskas pasiekiama per akimirką. Nori su draugais pažaisti per laną? Laisvai. Taip pat garantuoju visus sudomins threat protection apsauga nuo reklamų, stebėjimo priemonių ir kenksmingos programinės įrangos. Ta prasme, sugalvoji no problemo, mučiačio ir viską nukopinai, bet dar apie Civilization turnyrą išėmiai. Tai
Oho! Proto Pemzos klausytojai gali pasinaudoti puikiu pasiūlymu. Įsigijus NordVPN planą 2 metams, 4 mėnesius gausite nemokamai. O jei nepatiks, turėsite 30 dienų atgauti savo pinigus. Ar domina? Nu, tai dabar kita eilutė visi unisono turi būti. Aha! Aha! Tai dabar galvoju, o kelintą kartą aš reklamuose būnu tas tipo pasipiktinęs. Tai eikite į nordvpn.com/protopemza ir griebkite išskirtinį pasiūlymą geriausioms internetinio saugumo paslaugoms. nordvpn.com/protopemza. Dar 2 kartus šitą reklamą išmoksiu atmintinai. Pirmiausia, žinoma, norėčiau padėkoti šaltinių, be kurių šis epizodas nebūtų buvęs įmanomas autoriams. Naudoju Arūno Bubnio veikalus Lietuvos policijos batalionai 1941-1945 metais, Holokaustas Lietuvoje 1941-1945 metais ir Vokiečių saugumo policijos ir SD Vilniaus ypatingasis būrys, teisingai atspėjot, 1941-1945 metais. Rėmiausi G. R. Slavaitės ir K. Rukšėno dokumentų rinkinių masinės žudynės Lietuvoje 1941-1945 metais bei Vlado Sirutavičiaus, Dariaus Staliūno ir Jurgitas Šiaučiūnaitės Verbickaitės istorinio studija Lietuvos žydai. Neįkainama indėlį laidį įnešė ir Saulius Arcevičiaus, Stanislavas Stasiulio, Nikitos Dobrotin, Neringos Latvytės, Dainiaus Michelevičiaus, Šarūnės Siderevičiūtės, Manto Šikšneno, Oksanos Valioninės ir Vytuto Urbanavičiaus knyga Nusikaltimo pėdsakai neišnyksta, masinės žudynės Panerių miške. Čia beveik kaip padėkos gaunasi. Jo, šiek tiek yra šito. Galiausiai, vardan jūsų, mėly klausytojai, 2 kartą perskaičiau Kazimiero Sakavičiaus Panerių dienoraštį, aukso vertės pirminį šaltinį parašytą tarpukario žurnalisto, kelis metus pro langą stebėjusio žudynės Paneriuose. Tik pridėčiau, kad šaltinio apie Panerius yra kur kas daugiau nei čia minėta. Yra memuarų, atsiminimų, interviu ir dokumentinių filmų. Tačiau dėl kalbos barjero bei laiko stokos visko apžioti tikrai nespėjau. Ir šis pasakojimas, žinoma, te bus sudėtingos Panerių bazės ir Holokausto istorijos Vilniuje nuotrupa. Nu jau literatūros sąrašą padarė kaip tikras tas pamaiščikas. Kas tokščikas? TSPMI. Liaudyje dar žinomas kaip Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų institutas. Taip, vajutas PMI. Socialinių ir politikos mokslų lyderis ne tik Marijos žemėje, bet ir visame Baltijos šalių regione. Ką jau ir bekalbėt apie Tomo Barzdos tankumo globalių ryšių tinklą. Iluminačiam tokio pavydėt. Neviniojant žodžių į medicininę vatą, tas PMI yra grina lyderių kalviai. Lyderių kalvės skamba kaip visi pasikėlę. Ne, kad žinok. Visiškai priešingai. Tvirtos bendruomenės formavimas yra TSPMI stiproji pusė. Nenorėjau mes šitos kortos, ale 3 iš 4 čia sėdinčių susidraugavo ir bendro, nebijokim šito žodžio, verslo link, nujudėjo iš TSPMI suolo. Tai ten moko podcastus vest, ar kaip? Nebūtinai, bet jei ne TSPMI, ne tik Aivorą ir Tomo nepažinočiau, bet ir kritinis mąstymas būtų silpnesnis, diskusijos grožis svetimas, o ką jau kalbėti apie gebėjimą ne tik perskaityti, bet ir suprasti daugiau, nei galvoju galintis. Istorijos vėjai jau tep nupūtė mus, kad TSPMI yra modernios geopolitikos širdy. Kažin ar per paskutinius 30 metų buvo didesnis poreikis suprast, kas vyksta. Jei svarstai kur stoti, nedvejok. Traukytis į PMI, institutas gimė kartu su nepriklausoma Lietuva, todėl masto globaliai ir savo sultyse neverda. Nuolatos juda pirmin. Pavyzdžiui, visai nešiniai institutas paleido naują bakalauro programą, pavadinimu Globalių iššūkių politika. Programa leis ne tik geriau apčiuopt, kas vyksta dabar, bet ir kaip viskas atrodys ateityje. Šalia visų TSPMI-ščiukių privalomų pagrindų sužinosia, kaip visuomenės veikia ir veikia klimato kaita, bioinžinerija, naujosios medijos, dirbtinis intelektas ir ai be kitų dalykų. Ai, nu jo, gerai šiaip būtų suprast, kaip, pavyzdžiui, tokių įrankių kaip ChatGPT potencialiai sukeltos socialinės įtampos konvertuosis į, tarkim, rinkimų rezultatus. Sakau ir sakysiu. Politinis cyberpunkas universo suolė, ne kitaip. Naujosios programos studijos vyks anglų kalba. Reiškia, kad ne tik susitiksi bendraminčių iš už jūrų marų, bet ir iš karto atsiverši savo duris inovatyviausiom tyrimų sritim už mūsų vietinio kiemo ribos. Ko jau ko, inovatyvumo, globalumo TSPMI tikrai netrūksta. Jei nori sužinoti daugiau, apsilankyk VU TSPMI Facebook'o, Instagram'o, Twitter'o ar LinkedIn'o puslapiuose. Ten rasi ne tik daugiau informacijos apie institutą, bet ir kontaktus susisiekti, jei užsimanytum stoti į vieną inovatyviausių mokymo įstaigų regione. Panerių vietovardis ne visada ant kupros nešia nusikaltimų žmogiškumų jungą.
Priešingai. Miškinga kalvota vietovė LDK sostinės Vilniaus pašonėje veikiau buvo romantiškos istorijos etudas, aidintis didinga, tačiau mirštančia praeitimi. 1834 metais publikuotame Adomo Mickevičiaus nacionalinėme Lenkų epe Ponas Tadas, paneriai iškeliami į pirmą planą, suteikiant vietovį gali išbudinti gatą ir šiaurę kovai dėl laisvės. Brolau, kol paneriams būt, kol Nemunui tekėti, tol Lietuvoj soplicų vardą teks girdėti. Jogailos sostinė ainiams net tolimiesiems kartos ir rodys pirštais. Teko jiems pirmiesiems, soplicoms, padaryt mūsų laisvai sukilimą. O, tai gėrimas soplica yra iš Vilniaus. Iš Pono Tado, taip. Iš Pono Tado panašu. O ką reiškia tas žodis? Soplica. Pavardė. Pavardė. Man rodos, jei neklystų pagal vietovę. Okei. Okay. Lenkams tarpukariu valdant Vilnių, paneriuose buvo pradėta vystyti miesto sodo koncepcija. Įsivaizduokit kažką panašaus į prašmatnesnę žvėryno ar valakampio versiją su mediniais vasarnamiais išsidėsčiusią 535 hektarų ploto teritorijoje. Sutapimas ar ne, tačiau Mickevičiaus apdainuotose paneriuose steigiamą rajoną Lenkai nusprendė pavadinti Jogailaičiais, o iki antrojo pasaulinio karo čia įsikūrė apie 600 žmonių, daugiausia Lenkų. Tai rajonas Jogailaičiai. Taip, rajonas okay. Tuo metu vadinasi Jogailaičiai. Okay. Ir panerių bazė įsikūrė galiausiai toks Jogailaičiai. Labai atrodo, kad tuo metu bent jau labai toks hip rajonas buvo. Mm-hmm. Na, toks, taip. Trūksta tik paspirtukų ir... Taip. Lasdinėliai. Ir loftų, žinai. Barų loftuose. Jo, tai sovietų atplėštą Vilnių prisijungusi Lietuvos valstybė vietoviai taip pat linkėjo gerą ir 39-aisiais suteikė kurorto statusą. O, oh, wow. Mhm. O ir, tu galėjai tiesiog tokiai vietai suteikti kurorto statusą? Nu, ta vieta rajonai? Atitiko, sakykime, kurorto keliamus reikalavimus, nes planas buvo, kad vasarą vilniečiai būtų mėgavęsi miško ir upėmis teikiamais malonumais, o žiemą slidinėjimo džiaugsmais kalvose. Tai būtų saugoma teritorija, kur žmonės atvažiuoja už miesto pailsėt, pačilint, daug vasarnamių. Jo, graži, faina vieta. Panerių vaibas kisti ėmė Stalinui pasivogus Lietuvą. Raudonarmiečiams gata romantika svetima, todėl Jogailaičio rajonui skirti gyvenamosios paskirties sklypai te buvo laikomi menkai apgyventa strateginė lokacija. Visai netoliese ėjo su Vilniumi jungiantys bėgiai, juos skirto strateginis Vilniaus Gardino plentas, o netoliese plytėjo lauko aerodromams tinkami laukai. Išvystyta infrastruktūra lėmė, kad 41-ųjų pavasarį paneriuose sovietai pradėjo įrenginėti karo reikmėms skirtą kuro bazę. Tam tikslui spigliuota tvora buvo aptverta 5 kvadratinių kilometrų teritorija. Bet tai čia sovietai pradėjo tą teritoriją visą draskyti ir daryti ją į tai, ką... Nežinau, ar žiūrėt žemėlapį, bet visiškai prie panerių susikerta geležinkelis su keliu. Tai yra labai patogi vieta, jeigu nori ištransportuoti kurą į vieną pusę ar į kitą. O kuras turėjo būti aviacinis, skirtas lėktuvam, miške todėl, kad aviacinių reidų metu nematytų, kur bombarduoja. Nu, paslepia po miško priedangą. Pirmieji darbai prasidėjo šiaurinėje bazės dalyje, maždaug 47 hektarų plotė. Palyginti, 47 hektarai yra beveik tiek pat, kiek užima Vilniaus Akropolis su visomis automobilių stovėjimo aikštelėmis, ar pusantro karto daugiau nei Nemuno sala Kaune. Šiame plote iškasta apie 15 kuro cisternoms skirtų duobių. Kelios jų buvo tiesiog milžiniškos. 30 metrų pločio ir 5 metrų gylio sujungtos grioviais, kuriuose turėjo atsirasti kurui transportuoti skirti vamzdžiai. Gerai sprogtų. Tai čia turėjau tokia pakankamai slapta, užslaptinta vieta. Taip, teko skaityti, kad būtent tikslas ir buvo slėpti po mišku pačią bazę, nes tuo metu dar nebuvo jokio kito būdo kaip kitai pamatyti, negu jeigu iš lėktuvo pamatai ir meti bombą į tą vietą. Tai net po karo darytose nuotraukose, kur matosi atviros duobės, tam tikras jų dalis medžiai vis tiek užstoja. Bet ar sovietai nugriovė kažkiek pastatų, kad įvyktų iš tiesų? Toj vietoj, kur pradėjo statyti pastatų, jei teisingai išskaičiau, nebuvo dar. Buvo visa Jogailaičių teritorija jau suplanuota kvartalais, išskirstyti sklypai, kuriuose kažkas turėtų būti, bet prasidėjo statybos ne nuo tos vietos. Tie pasirinko kaip ir apytuštė vieta kaiminystėj kitų žmonių. Tai įsivaizduok, jeigu dabar gyveni savo pasienio terasose ir ateina ir tau sako, dabar bus kuro bazė. Sėkmės. Nu, gyveni pasienį, tiesiog sieną priešais. Jo, realiai taip. Nacių kerzų kaukšėjimas Vilniuje pasigirdo 41 birželio 24.
Antradienį. Praėjus vos 2 dienoms nuo Vokietijos invazijos į Sovietų Sąjungos starto. Blogiausios joninės Lietuvos istorijų. Galima būtų so taip pasakyti. So far. Nors nacių užimtas Vilnius ir tas, kuriame įrašinėjame šią laidą, yra tas pats miestas, 41-ųjų Vilnius visai nepažintume. Tuo metu mieste gyveno beveik 200 tūkstančių gyventojų, 42% Lenkų, 24% Lietuvių ir 28% arba 58 tūkstančiai žydų. Vokiečiams užėmus Vilnių, mieste susikūrė nacių administracijai pavaldus Vilnius miesto ir srities piliečių komitetas. Jo vadovas – Vilniaus universiteto docentas Stasys Žakevičius. Birželio 29 dieną, sekmadienį, atsiminkim, invazija prasidėjo antradienį, per Vilniaus radiją pasigirsta komiteto pirmininko Žakevičiaus žodžiai. Žydai, kuriais rėmėsi kruvinasis bolševikų teroras ir kurie buvo aktyviausi raudonųjų 20 amžiaus žmonių medžiotojų tarnai, bus iš politinio, ekonominio ir kultūrinio Lietuvos gyvenimo išbraukti. Kad ir kaip nesinorėtų to pripažinti, bet valstybingumo 2 okupacijų kontekste atstatyti bandantis asmenis, sąmoningai ar ne, tačiau pasirinko užmiršti dalį savo šalies piliečių. Pareiškimai kaip Žakevičiaus greit įskiepėjo lygybės ženklą tarp komunizmo ir žydų, kolektyvinėje pasąmonėje suformuojant terpę ieškoti atpildą. Realybėje pirmosios sovietų okupacijos laikotarpiu žydai, kaip ir lietuviai, kentėjo nuo žydų ir lietuvių rankų. Tiesa, kad žydų tautybės asmenų skaičius sovietinėse struktūrose lenkė žydų nuošimtį bendroje šalies populiacijoje. Nors 41-ųjų Lietuvoje žydai sudarė apie 7% šalies gyventojų, 17% Lietuvos komunistų partijos narių buvo žydų tautybės. Istoriniai dokumentai taip pat rodo, kad žydai savo laikė ir 32% komisarų paskirtų tvarkyti nacionalizuotas įmonės, bei 15% visų sovietinių valdininkų. Vis dėlto, girdėdami nuošimčius, nepamirškite, kad lietuvių šiose struktūrose buvo dauguma. Todėl teiginiai, neva bolševizmas rėmėsi žydais, tai yra patogus būdas rasti atpirkimo ožį, ignoruojant nepatogią realybę apie lietuvių tautos įsitraukimą į raudonąjį terorą. Bent vieną būtų tarybų į miestą užtekę žydą ir būtų taip patogu tą statistiką naudotis. Buvo ne vienas argumentas dėl to, kad lietuvių, kurie prie Smetonos gyveno geriau ir buvo valdininkų luome, labai staiga neteko savo akivaizdų pozicijų prasidėjus sovietų okupacijai. Taip, taip. Ir žydai, kaip ir lietuviai, protegavo savo pažįstamus, savo draugus. Ir dažnai buvo netenkama darbo, nes žydas komisaras priima savo žydą draugą. Bet daroma buvo tas pats visų tautybių, kurios turėjo prieigą prie valdžios tuo metu. Tiesiog stovėjusi praktika, kuri nebuvo kažkaip tai išimtinai būdinga būtent žydų tautos atstovams. Yep. Ir be to turbūt vis tiek pasiekia, ar ne, kažkokios tai žinios ar ne iš vakarų, kad va čia kažkoks tai brūzda naujas režimas, kuris visiškai atvirai siekia ištrinti iš gyvenimo mūsų tautos atstovus. Ir aš šiuo vietu vėl, aš nežinau, kiek tai yra paremta, tai yra dalis, aišku, spėliojimas, bet būdamas ar ne žydo vietoje, aš irgi turbūt mešiausi į tą kitą pusę, kuri nei velnio nėra geresnė, nes kažkuria prasme net geršiau antisemitinį savo laiku pasirodė prie Stalino, bet tuo metu atrodė kaip alternatyva, kuri leis išgyventi ir galbūt išsilaikyti tą gyvenimą, kokį buvo įsusikūręs. Tai ir tas turbūt žaidžia. Vėl, turbūt istorijų yra visokiausių, bet reikia ir šito nepamiršti, man atrodo. Paradoksalu, tačiau nuo komunizmo nukentėjusių žydų nuošintis taip pat gerokai lenkia jų dalį populiaciją. Pavyzdžiui, net 83% nacionalizuotų didelių prekybos centrų ir 57% visų nacionalizuotų įmonių priklausė žydam. Nors žydų tautybės žmonės sudarė vėlgi 7% populiacijos, pirmosios okupacijos metu vykdytų tremimo metu jie sudarė apie 14% visų tremtinių. Tai pirmųjų gyvulinių vagonų į Sibirą kaliniai kalbėjo ne tik lietuviškai, bet ir jidiš kalba. Tuo tarpu pirmosiomis 41 Liepos dienomis žydus diskriminuojančių įstatymų skaičius Vilniuje augo sulig kiekvienu rytu. Liepos 3 pasirodo įsakymas žydams ant krūtinės ir nugaras nešioti geltonos medžiagos apskritimus su raide J. Tą pačią dieną uždraudžiama išeiti iš namų nuo 6 vakaro iki 6 ryto. Liepos 5 Vilniaus žydams įsakyta maistą pirkti tik specialiai jiems skirtose parduotuvėse. Žydų kilmės vilniečiai pradėti masiškai atleidinėti iš darbo vietų,
žydų gydytojams uždraudžiama gydyti nežydus. Pusę tūkstantmečio mieste gyvenusios tautos žmonėms uždrausta lankytis pagrindinėse miesto gatvėse, parkuose, vaikščioti šaligatviais bei naudotis taksi ar viešuoju transportu. Iš esmės, Vilniaus žydai yra užstumiami už įstatymo ribų. Vokiečiai visur, kur ateina, jie ateina jau su, metaforiškai sakant, vadovėliu, kokiu būdu bus vykdoma toj politika, ką draust pailiui, iš kurių sričių išstuminėt žydus ir kaip kartot tą pačią schemą holokausto, iš esmės, šo, ar ne? Čia nėra taip, kad kiekvienos gubernijos ar kiekvieno administracinio vieneto valdžia nacijų okupacinė iš naujo galvoja, ką ir kaip jie tą darys. Aš pridėsiu prie to, nes aš labai panašų klausimą turėjau. Ar to kažką apie sprendimų patį priėmimą ir tą visą algoritmą skaitė iš šių atveju, nes atrodytų sistema, kai labai nori, jinai žiauriai greitai dalykus daro. Ne, jokio šia biurokratijos nėra priimant kažką. Mm. Ir tada kyla klausimas, jo, ar nacija atvažiavo su vadovėliu, kas atrodytų žiauriai smulkmeniška, ar yra tiesiog pasakyta atvažiuoti ar nepastatyti žmonės į valdančiasias pozicijas, darykit kuo greičiau, kuo blogiau šitai visuomenės grupiai. Gal teko kažką šito... Jį teisingai supratau, kiekvienos judančios armijos grupės dalyje, nes per Lietuvą, jeigu neklystų, į šiaurės ir centro armijos grupės, viena link Leningrado, kita link Maskvos. Visos jos savo sudėtį turėjo esesininkų dalinius skirtus būtent šitiem atvejams spręsti. Tai būtent žydų klausimą. Metodologija jau tai dirbta. Tik tai dalykas tas, kad metodologija buvo kuriama on the go, dėl to, pavyzdžiui, prasidėjo holokaustos kulkomis nuo būtent teritorijų čia, nes tą pradėjo daryti vos tik įsiveržę į Lietuvos teritoriją ir pagalvojo, kad tai yra sėkmingas kelias naikinti žydus ir tą tęsė tiesiog, nes tai prigijo, neatsimenu pirmos vietos, bet apie aplink Jurbarką, sakykime, ne kažkas tokio. Ir tą politiką tęsė. Bet dėl įstatymų priėmimo, kaip juos išstumti iš už visuomenės, jo, buvo pakankamai aiškus. Tai ne pirmas pogromas ir ne pirmas antisemitinis toks sprogimas. Net ne tą dešimtmetį, bet per amžius. Toli gražu. Čia labiau, kad 20 amžiaus industrializacijos ir besielės biurokratijos metodai susitiko su antisemitizmu, o ne, kad jūs reikėjo iš naujo sugalvoti. Faktas. Žydų gyvenimo ribojančius įsakymus nacija leido šūvių fone. Vilniečių žudynės prasidėjo Liepos 4-5 dienomis. Pretekstu paskelbtas neva dviejų Wehrmachto kareivių nužudimas Lukiškių rajone. Kaltais tapę vilniečiai buvo paimami tiesiog iš gatvės ir įkalinami Lukiškių kalėjime bei nacių būstinėje, pastate prie Lukiškių aikštės, kur šiuo metu veikia Lietuvos ypatingasis archyvas. Okay, ir čia vilniečiai, kai mes kalbam apie žydų kilmės. Mes kalbam apie vilniečius, žydų tautybės. Jo, tai aš tą ir noriu sakyti, kad aš neskiriu galbūt. Šiandien naudosiu sinonimais žydai, vilniečiai. Jo. Teismais kaltumui įrodyti nacijai nesivargina. Žydų naikinimas buvo okupacinės politikos dalis, todėl buvo aišku, kad kalinių laukė mirtis. Nežinoma, kas naciams kištelėjo mintį panerius paversti mirties lauku, tačiau pirmoji aukų grupė sunkvežimys buvo išvežta būtent ten. Vokiečių dokumentai rodo, kad iki Liepos 8 dienos buvo nužudytas 321 Vilniaus žydas. Aš galvoju, kodėl paneriai buvo pasirinkta ta vieta, tai jau gal tas faktas, kad vieta buvo miškinga, kad vieta buvo užslėpta ir izoliuota. Duobės didelis taip, buvo. Tai aš manau, kad kai pamatė panerius, tai vokiečiai pradėjo trint rankom, nes atitinka literaliai visus kriterijus. Yra lengva transportuoti iš Vilniaus tiek geležinkeliu, tiek keliu. Yra toli nuo miesto, dėl to nėra didelės populiacijos, kuri matys. Duobės jau užkastos. Ta prasme, pragmatiški žmonės. Frontui spėriai stumintis Maskvos link, vokiečiai neturėjo žmogiškų išteklių savarankiškai vykdyti gyventojų represijoms. Reikėjo vietinių pagalbos. Praėjus kelioms dienoms po invazijos, lietuvių policija ir karinės formuotės nacijų okupacinę valdžią perėmė savo žinion. Specifinis Vilniaus bruožas Lietuvos kontekste buvo tas, kad didelė dalis čia veikusių taip vadinamų savisaugos dalinių buvo sudaryti ne iš savanorių, kaip pavyzdžiui Kaune, o iš lietuviškojo Raudonosios armijos 29-ojo teritorinio Šaulių korpuso karininkų bei jų suburtų vyrų. Dalis iš maždaug 4700 vyrų buvo paleisti namo, dalis paskirstyti į policijos batalionų saugoti nacių vadovybės pastatus ir palaikyti bendrąją tvarką. Kartu buvo atrinkta apie 150 tokių karininkų tarnautojų,
kurie turėjo suiminėti žydus, kabutėse, ypatingam apdorojimui. Kas reiškia nužudimą. Taip dienos šviesą išvydo Zonderkomando arba ypatingasis būrys. Iš lietuvių sudaryta žudimo mašina, kurios sraigtai sutrins beveik visus Vilniaus miesto ir krašto žydus. Ypatingojo būrio atsiradimo kelias yra ganėtinai toks miglotas. Aišku tiek, kad darinys užgimė Liepos pradžioje pagalbinės policijos nuovadoje Klaipėdos gatvėje. Čia apie Vilnių kalbą eina. Vėl, kaip greitai viskas vyks. Pirmą savaitę reikia organizuoti struktūrą, biurokratiją, kaip Tomas sakė, reikia veikti. Pirmuoju būrio vadu tapo karininkas Juozas Šidlauskas, kolego apibūdinamas itin agresyviu asmeniu, išsitraukdavusi pistoleto kilus net ir menkiausiam nesutarimui. In other words, more like Šidlauskas. Šidlauskas. Piece of Šidlauskas. Vėliau žudikų būrio vadovo kerzus perims leitenantas Balys Norvaiša. Įdomus faktas, kad 1928 metų Baltijos šalių futbolo taurės varžybose Norvaiša vilkėjo Lietuvos futbolo rinktinės marškinėlius, o vienas tuometinių jo komandos draugų buvo mūsų jau apkalbėtas žmogus uraganas Romualdas Marcinkus. Tik jau vienas bandė pabėgti iš stovyklos ir panašiai, pridarė visko kitas. Dirbo stovyklai. O kitas gaudė tuos, kurie turėjo būti gražinami į stovyklą. Wow. Masiniams žudynėms sukurtas darinys vokiečių saugumui buvo pavaldus taip daugmaž netiesiogiai. Būrio koordinavimo veikla užsiėmė toks SS Untersturmführeris Martinas Weissas. Sadizmas SS-ininkai uždirbo Weiss das Schwarz arba Baltas Juodasis pravardę. Liudininkai atsimena, kad Weissas nevengdavo apsilankyti ir Panerių bazėje ir vos ne dėl smagumo iš tarnybinio pistoleto nušauti vieną kitą žmogų. Jis dalyvaudavo aplink duobės, duodavo įsakymus, ateidavo dabaigt žmonių, kurie dar nėra numirę. Ir tai, žinia, kiek pasakojo, darė pakankamai laimingas. Čia yra nuoširdus nacis. Ta prasme, tai esesininkas. Tai. Įtikėjęs tą propagandą, tą ideologiją, jo. Kad tai nėra žmonės. Pirmūnas. Taip, jis yra jau buvęs kare Prancūzijoje, iš ten grįžęs į Vokietiją ir paskirtas į Eisensgruppen. Taip, taip, taip. Įdomus faktas irgi šiek tiek įkontekstinant situaciją, kad Weissas Vilniuje gyveno Teatro gatvėje, prabangiuose apartamentuose, ten, kur šiuo metu yra įsikūrusi Ukrainos ambasada prie buvusio rusų dramos teatro. Oh, wow. Veiklos pradžioje ypatingoje būrio nariai neturėjo vieningos ekipuotės, todėl vilkėjo Lietuvos kariuomenės uniformą ar civilius rūbus. Tai reiškia, kad iš aukų perspektyvos jų žudikai vilkėjo tuos pačius rūbus, kaip ir kariuomenė 39-aisiais Vilnių prijungusi prie Lietuvos. Negana to, pirmaisiais veiklos mėnesiais būrio narių dokumentai buvo pažymėti Vyčio herbu. Nacių uniforma ir ereliu pošti dokumentai atsiras tik 42-aisiais metais. Tai optika iš karto yra taip, nekokia. Dėl to didžioji daly holokausto literatūros lietuvių yra bendrinis žodis žudikam. Mes žinom, kad tai nėra tiesa, bet iš aukų perspektyvos jie matė žmonės kalbančius lietuviškai su Lietuvos kariuomenės uniforma ir su vyčiant savo dokumentu. Priežastys labai aiškios. Jeigu tai, žinai, quacks like a duck, tai... Jo, jo. Girdit? Kažkas atsiraito rankovės YouTube komentarą. Jo! Tikrai. Actually. Būrio būsinė ir bendrabutis buvo įsikūrę Vilniaus gatvėje 12, priešais vietą, kur šiuo metu veikia Vilniaus gatvės kofeinas. Tuo tarpu kofeino pastate veikia būrio valgykla. Kitą kartą ten siurbčiadami flat white'ą prisiminkit, kad sėdėte tame pačiame pastate, kur glaudėsi vieni produktyviausių žudikų Vilniaus istorijoje. Ypatingojo būrio narių skaičius stipriai kito. Didelė dalis narių pasitraukė jau po pirmųjų žudynių. Nieko jiems nenutiko, niekas jų nesušaudė už tai, nenubūdė, jie tiesiog išėjo iš darbo. Ir o išėjo dėl to, kad nepakėlė to? Taip, dalis pamatė, ką tai reiškia. Mm. O, tai nacio aparatas savų žiūri. Mm. Toks, o, tu sustraumavai. Čia, tai... Kitaip tariant, rodo, kad jeigu tu nenori žudyti, tai kinda gali. Liko tie, kuriems tokia veikla nemaišė. Narių skaičius galiausiai apsistojo ties maždaug 50-60 žmonių. Esant poreikiui, nauji kadrai buvo priimami per pažįstamus, gavus būrio nario rekomendaciją. Referencijai. Taip. Okay. Pagrindinė motivacija – būstas Vilniuje, nemokamas maistas ir proga apiplėšti
žydus. Ypatingojo būrio narys Stasys Livčinas po karo liudijo. Kai kuriuos gerai apsirengusius vyrus ir moteris prieš sušaudant išrengdavome, palikdavome tik su apatiniais baltiniais. Drabužius išveždavo vadovavusieji šaudymui. Paprastai prieš šaudymą ir po jo visiems dalyviams duodavo degtinės. Deja, bet progų užsidirbti būrio nariams 41-aisiais tikrai netruks. Liepos viduryje Vilniuje prasidėjo masiniai žydų tautybės vilniečių areštai. Gestapas, pagalbinė policija ir ypatingasis būrys be jokios priežasties žmonės suimdavo gatvėse, namuose ir darbovietėse. Dažniausiai sulaikytieji būdavo nuvežami į Lukiškių kalėjimą. Ten jie buvo mušami, žeminami ir kankinami. Be jokio oficialaus kaltinimo civiliai žmonės buvo sugrūdami į kameras ir kelias dienas laikomi be maisto ir vandens. Sekanti aukų stotelė po Lukiškių buvo Paneriai. Kelio nuo Lukiškių iki bazės Paneriuose sulaikyti dažniausiai įveikdavo sunkvežimį priekaboje arba pėsčiomis. Remiantis ypatingojo būrio nario Petro Černiausko liudijimu ir 44 metų miesto ortografinę nuotrauką, paskutinė pasmertųjų kelionė Vilniaus gatvėmis atrodė maždaug taip. Pro pagrindinį Lukiškių kalėjimo išėjimą sukama į dešinę ir keliaujama link dabartinės Vaižganto gatvės. Kairėje pusėje Lukiškių aikštė, dešinėje dabartinė Užsienio reikalų ministerija. Kadangi tuo metu į Tauro kalną kylanti Kudirkos gatvė neegzistavo, kopiama pro dabartinės Aludarių ir Sierakausko gatves, kurios tuo metu sudarė vientisą kelią. Gatvės pradžia priešais dabartinį local pubą, o pabaiga ties Čiurlionio gatve, kur šiuo metu yra VU medicinos fakultetas. Iš ten procesija slinkdavo į Basanavičiaus gatvę, link Gardino plento ir jo buvo žingsniuojama apie 6-7 km iki pat Panerių bazės. Paneriuose kolona pasitikdavo 2 metrų aukščio spigliuoto tvoro apjuosta teritorija. Vieta, kurioje sovietai iškasė žemę aviacinio kuro saugykloms, 30 metrų skersmens ir 5 metrų gylio duobės, sujungtos vamžiams skirtais grioviais. Koordinuoti žudimo procesas vyko nuo pat pradžių. Pavyzdžiui, Liepos 11-ąją nuo Lukiškių žydus atlėdėjęs ypatingojo būrio narys leitenantas Mečys Butkus pasakojo, kad keli šimtai žydų buvo suvaryti į vieną didelę duobę, kur jos saugojo keliasdešimt būrio narių. Apsauga ir aukšti duobės kraštai garantavo, kad vilties pabėgti iš ten nebūtų. Suvarius žydus į duobę, prie įėjimo ją buvo pastatomas stalas. Būrio nariai atrinkdavo maždaug 10 žmonių, nuvarydavo jos prie stalo, kur iš aukų buvo surinkami vertingi daiktai, kaip laikrodžiai, žiedai ar brangenybės. Apvogus, žydams buvo liepiama nusirengti ir grupė buvo vedama prie kitos duobės krašto. Ten vilniečiai išrikiuojami į eilę, o prieš jos atsistoja aukų kiekį atitinkantis būrio narių skaičius. Vokiečiams davus ženklą, lietuviai šauna. Bazės kaiminystėje gyveno Kazimieras Sakovičius. Iki sovietų okupacijos jis buvo žurnalistas, pastate, kur šiuo metu įsikūręs mažasis teatras turėjo spaustuvę. Ten leido laikraštį pavadinimu Šeglont gospodarči. Ir tai reikštų ekonominė apžvalga. Prasidėjus sovietų okupacijai, jo verslas buvo nacionalizuotas, todėl jis su žmona persikėlė į Jogailaičius. Tą dieną, kuomet anksčiau minėtas Butkus su šutvei Panerius atvedė grupę žydų, Sakovičius išgirdo pirmuosius šūvius. Manė, kad tai pratybos. Tą dieną, 41 Liepos 11-ąją, jis pradėjo vesti dienoraštį, tapsantį neįkainojimo žudynių Paneriuose atminimo detalę. Pirmasis jo įrašas skamba taip. Oras neblogas, šilta, plaukia balti debesys, vėjuota. Liepos 11 nuo miško aidi šūviai. Tikriausiai pratybos, nes miške, prie kelio Naujakiemio kaimo link, įsikūrusi šaudmenų stovykla. Jau 4 valanda po pietų. Šūvių papliupos užsitėse valandą ar dvi. Ant Gardino plento sužinojau, kad miškan atvarė daug žydų. Į juos šaudo. Tai buvo pirma šaudimų diena. Sunkus, slegiantis jausmas. Bet kaip įdomu, šitas įrašas keičiasi per vidurį. Kai jisai dar tik tai galvoja, kad tai yra pratybos, ir tada viskas išaiškėja. Mhm. Ir visa ta nuotaika, kad jau slegiantis jausmas, kaip staigiai pasikeičia kiekvienas šūvis, kurį girdėjai, kurį prisimeni tą dieną girdėjęs, staiga pasikeičia į visai kitokį garsą. Skaičiuojama, kad pirmąją aprašytą žudynių dieną buvo nužudyta apie 300-400 žmonių. Komunistai, lenkai, tačiau daugiausia žydų vyrai iš Lukiškių į Panerius bus genami vėl ir vėl ir vėl.
Sakovičiaus skaičiavimu Liepos mėnesį žudynės Jogilaičiuose pasikartos dar 16 kartų, viso atimant apie 5000 gyvybių. O iš kur jis sužinojo? Sakovičius gyveno name prie pačios bazės ir per savo palėpės langą matė žudynės plikakimi. Šito vietoj labai svarbu pastebėti, kad istoriniai dokumentai žudynių dalyvių liudijimai sutampa su tuo, ką užrašė Sakovičius. Tai yra patikimas. Jo, nu, patikimas pirminis šaltinis. Jo, vienas detaliausiai apipasakojančių, kas vyko nuosekliai ilgą laiką. Itin šlykštu, kad masinės žmogžudysės visada vyko apiplėšimo fone. Pagal susitarimą, vertingesni aukų daiktai buvo paimami reicho reikmėms, o ypatingoje būrio nariams leista susirinkti dalį rūbų. Improvizuotas, ką tik nužudytų žmonių rūbų turgelis iškilo čia pat, palei Gardino plentą bazės pašonėje. Sakovičius rašo. Vyksta intensyvi prekyba. Perka drabužius po 100 rublių ir randa užsiūtus 500 rublių. Šauliai su pilnomis kuprinėmis, prikimštomis laikrodžių, pinigų. Plati prekyba už butelį skaidrosios. Prekiaujama drabužiais ir kita. Vokiečiams 300 žydų, tai 300 žmonijos priešų. Lietuviams, tai 300 porų batų, kelnių ir taip toliau. Šitas palyginimas manis iki šiol strigęs yra stiprokai visai. Jo, ir taip, nu... Situacijos pasiekdavo tokį absurdą, kad buvo atveju, kai rūbus perkantys žmonės klausdavo, kodėl jie dar šilti yra. Pavyzdžiui, kodėl šilti batai, kuriuos jūs parduodat šiuo momentu. Nereikėtų turėti iliuzijų, kad buvo žudoma baiminantis pasipriešinimo. Liudininkai jau Liepos 16 matė į bazę genamas moteris, vaikus, paauglius bei moksleivius. Liepos ir rūpjūčio mėnesiais žydai be persojo buvo gaudami, siunčiami į Lukiškės, o po to neva sunkiųjų darbų. Lukiškės visada buvo stotelį prieš važiuojant į Panerius. Iki geto atsiradimo jo. Okay. Tai klausytojai, prisiminkit šitai gurkšnodami savo skanę pintą. Klausydami Denzel Curry šią vasarą ar kokią kitą grupę. Ar gerai supratau, tai dabar visą Liepą, nu, plus minus visą Liepą ir rūpjūtį. Visą rūpjūtį diena iš dienos vyksta šitos žudynės. Praktiškai ne kiekvieną dieną, bet kas antrą dieną. Čia noriu sustot, kad pabrėžt šitą, kad tai yra besitėsintis, nulatinis, keli šimtai per dieną įtero, ar ne, kažkas tokio. Vien per Liepą yra 5000, per rūpjūtį bus dar panašiai. Tai nėra staigi akcija, kur vieną dieną visus sugrūdo ne. Ir tai yra sisteminga. Procesas, jo. Taip. 41 vasarą baigėsi visiška tragedija. Rūpjūčio 31 dieną civiliais rūbais apsirengę lietuvių policijos nariai užsirapštė į stiklių ir didžiosios gatvės kampe esančią namo antrą aukštą. Pastatą, kur šiuo metu įsikūrusi amatininko užiga ir baras Huhi John. Priešais, kitoje rotušės aikštės pusėje, kur dabar stovi toks geltonas namas, ties posūkiu į Savičiaus gatvę veikia kinoteatras pavadinimu Pan. Prie jo būriavusi vokiečių kareiviai. Staiga pasigirsta šūviai. Tie patys civiliais rūbais persirengę lietuviai išbėga į gatvę ir pradeda šaukti, kad ugnį paleido žydai. Nuo kino teatro atbėgę vokiečiai įsiveržia į namą, į gatvę išveda du žmonės ir juos ten pat nušauna. Maždaug toje vietoje, kur šiuo metu vilniečiai lauko kavinėse nerūpestingai gurkšnoja alų. Provokacija buvo signalas suimti visus stiklių, mėsinių, gaono, žydų, strašūno, šiaulių, ligoninės ir vokiečio gatvėse gyvenusius žydus, taip atlaisvinant vietą Vilniaus getui. Eina na... Vokiečių ir lietuvių policijos rankomis vykdoma masinė areštų orgija tęsiasi 2 dienas. Tūkstančiai vilniečių buvo sugrūsti į perpildytą Lukiškių kalėjimą, kur vėl buvo mušami, kankinami ir žeminami. Jau rugsėjo 2 dieną iš Lukiškių į Panerius pajuda maždaug 4000 žmonių koloną. Žmonės buvo rikiuojami organizuotai. Priekyje už parankį susikibusias ėjo moteris po 5-6 eilėje. Už jų vyrai uždė rankas ant pečių priešais einantiems. Iš šonų ginkluoti vokiečiai ir lietuvių policija. Vėlgi, organizuotojai nuo pat kalėjimo iki pat duobės. Tipo, jie be rankas uždėjo, turėjo būti ant priekyje. Taip. Rugsėjo 2 dieną į Panerius genamo kolona tęsiasi net 2 kilometrus. Daugiau nei driekiasi visas Gedimino prospektas Vilniuje ar Laisvės alėja Kaune. Papildomo tragizmo prideda ir tai, jog didžioji dalis myriop tądien vedamų žmonių buvo kūdikiais neišnos moteris, vaikai ir senyvo amžiaus žmonės.
Pamatę, kad yra vedami į mišką, žmonės pradėjo isteriškai šauktis pagalbos, už ką sulaukė būrio narių smūgių. Pastebėkim, rugsėjo antrą dieną žmonės jau supranta, kad ėjimas į mišką reiškia pabaigą. O yra kažkokia informacija apie tą lūžio tašką? Kuomet... Rugsėjo pradžia, dažniausiai įvardymo rugsėjo pradžia. Kai pradėjau suprasti žmonės, kad eina į mirtį, kas sutrigerino? Sutrigerino tai, kad atsirado žmonių, kurie išgyveno šaudimus. Ir grįžo atgal į Vilnių ir papasakojo, kas yra Paneriai. Ai, nu tai kai, ai, turiu menį, kad jūs nušaudavo, bet jie kažkaip likdavo gyvybę ir išsikaponodavo. Taip, neužilgo, kaip tik pakalbėsime apie kelias tokias istorijas. Minėtoje rugsėjo antros dienos procesijoje nežudyti vaikų prašančias moteris buvo sumušamos iki sąmonės netekimo. Leisgyvis jų kūnus iki duobės nešti patikint kitiems kolonos dalyviams. Palikti jų kūdikiai be didelių ceremonijų buvo imami už kojų ir sviedžiami į žudimo duobes. Žudynės matė Sakovičius pasakoja. Prieš šaudymą kankino, kad susierzintų. Siaubingai kankino vyrus, moterys. Vyrus šaudė atskirai, moterys nurengė iki apatinių. Žmonės turėjo daug daiktų. Kailinių, papuošalų, nes manė, kad keliauja į getą. Lietuvių būrio vadas išėjo į plentą, vilkėdamas moteriškus kailinius. Buvo girtas. Kadangi tą dieną nužudyti reikėjo kelis tūkstančių žmonių, procesas vyko kitaip nei minėjo prieš tai. Žudant kelis šimtus žmonių, prieš egzekuciją aukos buvo pastatomos ant duobės krašto arba kartais į jas nuvedamos. Budelį lipti kartu nesivargindavo ir šaudydavo iš viršaus. Žudant kelis tūkstančius, dažniausiai didesnėse duobėse pasmertiesiems buvo liepiama susikabinti už rankų ir eiti duobės gilumon į mažiausiai lavonus užpildytą vietą. Per lavonus. Būtent. Siaubinga mirti aukas turėjo pasitikti, mindomas ką tik mirusių ar vis dar aimanuojančių žmonių kūnus. Sakovičius tęsė pasakojimą apie rugsėjį antrąją, dieną, kurios pabaigoje bus nužudyti 864 vyrai, 2019 moterų ir 817 vaikų. Šaudė taip, kad kita grupė turėjo atsistoti ant jau nužudytųjų. Vaikščiojo ir vaikščiojo per lavonus. Užkasė iškart kitą dieną. Buvo daug sužeistųjų. Viena pabėgo į žemąją, jai buvo peršauta ranka. Duobėje greta matė du savo nužudytus vaikus, o kitoje duobėje žuvo jos vyras. Nežinau, vėl siaubas groteskas, kai tu... Tas jausmas, kai tu eini per leisgyvį įmanuojantį žmogų. Tą patį likimą, ne? Tu šalia jo atsigulsi, dar va, turi motiną, kuri matė savo nušautus vaikus šalia. Nu, ir yra... nepamirškim, kad tai vyksta, nėra, kad 2000 žmonių išrikio ir vienu šūviu visus nušauna, tai tęsias kelias, keturias, penkias valandas, tu būni grupį žmonių, visą laiką girdi šūvis ir vis veda žmonės. Tu žinai, kas bus. Taip, taip, bet tai yra, aš ne... išprotėti turėtum visiškai, toj vietoj. Visiškai. O šaudant jį tik girdėjo. Sakytau, tai priešingai. Pradžioj reikėjo labai pripėti, kad iš vis galėt pakelt ginklą tiek kartų per dieną, o dabar šitoj vietoj mes jau matom tokį... Rutiną. Tokią rutiną, jau tokį... Jau gali galvoti tokiais terminais, taip kaip malkas dėstyti, ar ne? Kaip čia daugiau sutalpyti, kaip čia juos viskai pastumė, organizuot darbą labiau. Nu, tokias vos ne cechas kažkokias gaunasi, destrukcinė linija, o ne žmonių likimų iš vis... reflektavo. Asmeninės tragedijos nebėra iš žudikų pusės matomas. Ir nepamiršim, kad čia jau yra ta vieta, kai tie, kam nebuvo pakeliama, jų jau nebėra šitoje vietoje. Yra būrenariai, kartais saugojimai paimti yra policininkai, bet policininkai saugojimai, nežudimai dažniausiai paimti buvo. Tai. Ir mes kalbam irgi apie bendruomenės narius, pakankamai, sakyčiau, nedidelėje erdvėje, taip jo, tu galėjai tempti žmogų, su kuriuo ten prieš porą savaičių gėrėjai alų kažkur. Taip, taip, taip. Klasiokus. Jo, klasiokus, kaimynus, mokytojus, taip. Nežinau, nežinau, kirpėja savo. Taip. Tai yra. Taip. O dabar lipė ant jų. Taip, jau. Arba tempia į duobę, tipo, tiesiog lietai išmest. Arba pardavinėjai batus prie kelio. Bandau įsivaizduoti, kaip, kai eini į duobės gilumą, puikiai supranti, kas bus, ir vienas iš tų leisgyvių žmonių, kurį tu gal pažįsti, tau tiesiog, pavyzdžiui, iš paskutiniųjų čiumpa už kojos ir bando kažkokiu būdu gelbėtis. Ja.
Dienos aukų skaičiai iš šimtų persivertus į tūkstančius pasitaikydavo atveju, jog girti budeliai nepataikydavo į žudomus vilniečius. Todėl panerių naikinimo bazė įvykdytų žmogžudysčių vaizdą galime susidaryti iš budelių, liudininkų ir aukų pasakojimų. Labai panašus likimas Sakovičiaus apibūdintas ankstesnėje citatoje ištiko mokytoja iš Vilniaus Teme Kats. Ji pasakoja, kad žudynių dieną įsakymus dalino vokiečiai, o šaudimu užsiėmė lietuviai. Apie pusę šeštos vakaro atėjo Temės šeimos eilė. Jis sustatė mus į vieną eilę ir aš pajutau, kad vyresniosios dukters ranka išslydo iš manosios. Kai atsigavau, pasijutau suspausta iš visų pusių. Ant manęs gulėjo žmonės, o šlapia apipilta kažkokia rūkštimi. Supratau, kad guliu masiniame kape tarp lavonų, permirkusi krauju, kad aš gyva ir sužeista. Tai kaip tu reaguoji į savo išgyvenimą tada, tą sekundę? Neįsivaizduoju. Tikriausiai veikia išgyvenimo instinktai, tai yra dingti iš tos situacijos, dingti kuo greičiau. Bet tai kažkada buvo nedarbo valandos dubės, taip? Tai jie atsivezdavo žmonių x kiekį sušaudai ir varai namo. Varai namo. Jo. Jo, bet aš įsivaizduoju šitas Sakovičius su savo žiūronais, dar nesutemus, jeigu tenai būdavo jau ramu, tai tu žiūri į duobį ir duobė gal dar juda. Man įdomu, kiek jis ištverdavo žiūrėt su žiūronais. Geras klausimas. Kelintą mėnesį žiūrės. Va, kiek čia traumų. Irgi tikriausiai atbunka. Yra, jo tam tikri aprašymai yra neįtikėtiniai detalus ir grafiški, ta prasme, kur sunku supras, kad kažkas ne tik užrašė, bet savo akim matė tą dieną iš dienos yra... Jo, šitas įspūdis ir man, kad taip net negaliu sakyti sausai, bet tiesiog tas toks detalumas vos ne mašininis, mechaninis apie atsiranda. Apie sprokstančias kaukolės nuo kulkų, taip labai aiškiai struktūruoti. Reporteris tiesiog susako viską, kas tenais vyksta, kas yra, nu, spėjai pirmom dienom buvo sunkiau, bet paskui teko kažkaip priprasti prie to. Išgyvenimo panerių bazėje dažniausiai lėmė aklas atsitiktinumas. Patekęs į bazę, Nemenčinės gyventojas Wolfgang Zevgudas pasakė supratęs, kas vyksta, tačiau negalėjęs priimti minties, kad tai paskutinės jo gyvenimo minutės. Sentimentas, kurį veikiausiai jautė dešimtus tūkstančių bazės aukų. Vedamas link egzekucijos vietos, jis dairėsi aplink, matydamas nužudytų žmonių kūnus, gulinčius duobėse, ir išsigelbėjo, kaip pats sakė, dėl neplanuoto, bet koordinuoto sutapimo. Visiškai atsitiktinai užkliuvau už akmens ir nukritau. Taip sutapo, kad lygiai tą pačią sekundę budelis paleido šūvį. Šaulys buvo girtas ir jam pasirodė, kad nukritau, nes jis šovė. Gulėjau nejudėdamas, kol ant manęs krito žmonės. Jaučiau jų priešmirtinės konvulsijas. Klaikus. Labai klaikus jausmas. Bet tie šauliai tikrai gatavi turėjo būti, nes tipo visai nesužiūrėjau. Jiem nebeidu. Nu jo. Kaip Tomas ir sakė, kur tu darai darbą. Ir jo, ir siunčia nuolatos dar. Jo. Jo. Wow. Nu ta prasme čia. Neįsivaizduoju, kiek kantrybės ir savitvardos reikia pralaukti visą dieną, kai toliau šaudo žmonės virš tavęs. Ir jie krenta, ir kraujuoja, ir tu ten esi visą laiką. Sąmoningas tikriausiai. Scena iš 80-ųjų ar vėlesnių, žinai, siaubekų, kur mes tai priimam tokia kaip fikcija, kaip žiūrimo čia žmogus guli lavonų duobėjai. Tikrai to žodžio prasme. Jau. Jaučia, kaip gyvybė išeina iš aplinkį esančių, krentančių kaimynų, klasiokų, draugų ir taip toliau. Oh. Sutemus, Gudas išsirapštė iš lavonų krūvos ir leidosi ieškoti išėjimą. Nelaimė jis sugrįžo prie pagrindinių vartų, kuriuos naktimis saugojo būrio nariai. Pamatė vyrą, jie bandė jį nušauti, tačiau buvo girti ir nepataikė. Jau du bandymus jį nužudyti išgyvenęs vyras suprato, kad būrio nariai ateis jo ieškoti. Perlipti 2-3 metrų aukščio spigliuotą tvorą nebuvo įmanoma, todėl Gudas pradėjo rausti žemę po ją ir taip sėkmingai pabėgo iš bazės. Gerai, tu išsirausi ir išeini į kitą tvoros pusę. Į mišką išeini tikriausiai. O kas tada? Va, tavo jau ribose. Jo, aš manau, kad ir, žinai, to vėl, aš neįsivaizduoju, bet spėju, nėra to, žinai, minties svarbiausia, kad tu dingai iš tos vietos. Jaučiu, kuo toliau, bėgi, kuo toliau.
Daugelis skaitytų išsigelbėjimo istorijų panašios. Netyčia netekę sąmonės, ar laiku į duobę nukritę žmonės laukdavo nakties, išsirausdavo iš lavonų duobės ir bandydavo patekti į laisvę. Pasisekdavo toli gražu ne visiems. Remdamasis būrio nario Jono Borkovskio liudijimu, vieną tokių susidūrimo prašo istorikas Stanislavas Stasiulis. Ta kart ryškiai švietė mėnesieną, todėl viskas buvo matyti. Po kurio laiko Borkovskis pastebėjo iš nužudytųjų krūvos pasirodžiusi gyvą žmogų. Išgyvenusiojo pokalbio metu išgirdo, kad esas žydas iš Vilniaus, Stiklius. Galiausiai prie jų priejo jakštas ir išsitraukęs pistoletą du kart iššovė. Čia yra tas atvejis, kai į tave nepataikant, visą dieną praguli tarp lavonų, bandai pabėgti ir po tos kančios vis tiek tave nušauna. Tamsa. Kai galvoji, kad panerį negali paserviruoti kažko žiauriau, tai nėra šito dalyko. Čia nėra dugno šitai istorijai tikriausiai. Po rugsėjo antrosios žudynių prasidėjo planinis Vilniaus žydų perkelimas į senamiestį. Lietuvių policijos ir savisaugos dalinių rankomis vykdytas procesas vyko žiediniu principu. Pirmiausia, į getą buvo išvaromi tolimiausių miesto rajonų gyventojai. Tuo metu tai buvo Žvėryno, Antakalnio, vėliau persikėlė į Lukiškio apylinkės, Naujamiestį ir kitus rajonus. Kraustymas slėpė tūkstančius asmeninių tragedijų. Policijai neįtikė buvo išsiunčiami į Lukiškės, tarpinę stotelę prieš Panerius. Kančioje suformuojami didysis ir mažasis getai. Pirmasis, kuriame glaudėsi 29 tūkstančiai žydų, driekėsi tarp Rūdininkų ir Pylimo gatvių. Antrasis, talpinis maždaug 9 tūkstančių žmonių tarp Vokiečių ir Stiklių gatvių. Kas irgi, tie, kas Vilnių pažįsta, Vilniaus centrą pažįsta, gali tik įsivaizduoti, kokia tai yra maža erdvė. Mhm. Naudingo gyvenamo ploto buvo 1,5 kvadratinio metro. Tai žmonės gyveno ne tai, kad ten kambariuose, bet koridoriuose, virtuvėse, visur susispaudė maksimaliai, kiek gali. Getų suformavimas atrišo vokiečiams rankas spartinti sistemingą Vilniaus žydų naikinimą. Nepraėjus nei savaitį nuo getų įkūrimų, sumastyta, kad didžiajame turėtų gyventi specialistai, mažajame juodadarbiai. Prasidam krūstynės tarp getų ir jų metu kažkokiu būdu į Lukiškės išsiunčiama 1,5 tūkstančio žmonių. Ilgainiui valymais pavadintos aukų medžiojimo procedūros tęsiasi visą rugsėjį ir visą spalį. Vokiečiai nuolatos keisdavo žydams išduodamus darbo leidimus. Vienintelė jiems suteikta teisė egzistuoti. Netekę leidimo, buvo iškeliami į Lukiškės, iš kur laukia paskutinė kelionė į bazę. Kitaip tariant, gete nuolatos kinta taisyklės. Tarkim, buvo, man rodos, vadinasi, geltonų ar baltųjų leidimo akcija. Mhm. Aš neatsimenu Vilniui to color code iki galo, bet pats principas yra keisti kuo dažniau taisyklės, kad tu vis rastum pretekstą suimti, išvežti. Nusijot kuo daugiau žmonių. Jau. Ir visą laiką bandai, čia šiaip yra psichologinis ginklas, kur tu žmonėms suteiki taisyklių viltį, kaip ir parodai, kad yra taisyklės, kurių laikydamasis gali išgyventi, mhm. bet tas taisyklės pastovi keiti. Vėlgi grįžtamės prie to klausimo vadovėlio. An kiek čia yra kažkas naujo, an kiek juos apamokė centras, kad va, žiūrėkit, tokios taisyklės, tokie ginklai, tai veikia geriausiai, kad juos slopyt. Viena tokių mano minėtų valymų spalio 24 dieną išgyveno vilnietis Josifas Medaiskis. Prieš išvarant iš motinų atėmė kūdikius, kuriuos metė tiesiog ant grindinio užšokiančios motinos mūšį. Kai vaikai buvo atimti, vienas po kito atvažiavo sunkvežimiai. Vaikus už kojyčių sumetė į kėbulą ir išvežė nežinia kur. Aš į Lukiškių kalėjimą buvau varomas su antra kolona. Tačiau man su sūnumi uosto gatvėje pavyko išeiti iš kolonos ir įsimaišyti į šalį gatvėje stovinčią ir spoksančią minę. Eidami vienas kitam, nuėmėme prikabintą žvaigždes. Čia gal wow. Švelniam patikslimui tai yra išėjimas pro Rūdninko gatvės vartus, įsukimas į dabartinę Pylimo gatvę, priešais kiaušinę dabartinę. Ir ėjimas per Pylimo gatvę tiesiai iki Basanavičiaus ir tada į viršų kilimas būtų. 2,5 tūkstančių žmonių kolona, ta pati iš kurios pabėgti pavyko Medaiskiui, iš Lukiškių Panerius buvo išsiusta spalio 25 dienos ryte. Sakovičiaus dienoraštė diena pavadinta Siaubingas šeštadienis. Visiems kolonoje buvusiems žmonėms perėti prie Sakovičiaus namų buvusią pervažą užtruko 25 minutės. Einant kolonai jau girdėjosi šūvių salvės, nes naciai kartu su būrio nariais nuo 7 valandų ryto naikino sunkvežimis atvežtas moteris ir vaikus.
tikriausiai tuos pačius, kuriuos minėjo Medaiskis. Sakovičius pasakoja. Voros ėjo gana lėtai. Veiduose matėsi siaubingas nuovargis. O salvės tuo metu aidėjo be perstojo. Pasmerktosios pradėjo jaudintis. Viena jų kreipėsi į stovintį šalia būdelės Visockį. Kokia čia vietovė? Anas, nepaisydamas, kad užkalbėjimas į su pasmerktaisiais grėsė mirtis, susijaudinusiu balsu atsakė skiemenuodamas. Pa, ne, rei. Eilėse pasigirdo verksmas. Žydės ėmė trauktis atatupstų. Tada karininkų įsakymų kareiviai pradėjo mušti jas buožėmis. Nacių skaičiavimis tą dieną Paneriuose nužudyti 2578 žydai, 1766 moteris ir 812 vaikų. Tai čia buvo vaikai ir moteris. Moteris ir vaikai, tik tai atskira akcija šitam. Didžiam pavojui reichui. O, jezu. Jep. Masinės Vilniaus žydų žudynės, kuomet budeliai nužudė daugiau nei 1000 aukų, dar vyko mažojo geto likvidavimo kontekste spalio 27, spalio 30 ir lapkričio 6 dienomis. Nors mažesnio mąstymo žudimai po keliasdešimt ar kiek daugiau nei 100 žmonių bazėje tęsiasi, masinių žudynių nebus kurį laiką. Menka paguoda. Jei okupacijos pradžioje Vilniuje galėjo būti maždaug 58 tūkstančiai žydų, gruodį jų buvo nedaugiau 20 tūkstančių. Istorikų vertinimu, nuo 41 rugsėjo 1 iki lapkričio 25 per 85 dienas ypatingojo būrio nariai nužudė apie 32 tūkstančius Vilniaus ir jo apylinkių žydų. Vidutiniškai po žmogų kas 3 minutes. Valanda iš valandos, diena iš dienos, 85 dienas be perstojo. Neskaičiuojant rugpjūčio ir liepos. Ypatingojo būrio vadas, jaunesnysis leitenantas Balys Norvaiša, kuris, kaip minėjau, su Marcinkum žaidė kartu rinktinį, skundėsi Vilniaus geto policijos vadui, buvusiam Lietuvos kariuomenės kapitonui, žydų tautybės Jokūbui Gencui. Žinai, Jokūbai, aš negaliu miegoti. Atsigulu į lovą, prie lovos stovi naktinis staliukas, tai atsidaro to staliuko durelės ir pradeda eiti visokiausi kraujuoti, be galvų, be akių, be veido, tik eina, eina. Jo, Fakinel, tai čia jau prasideda gliūčinimas jau dabar jam. Jo, čia irgi yra spalis per patį įkarštį, tai akivaizdu, kad būrio narių būklė irgi nėra gera, aišku, nusispjautimo ant jų būklės, bet... Jo, visiškai. O Balys Norvaiša, jisai buvo jaunas? Balys Norvaiša yra 1907 metų gimimo. Ok, tai čia jam apie 35 kažkas tokio. Tai jau subrendęs vienas. Tai žinojo tiksliai, ką daro. Ir jis buvo būrio vadas. Antras būrio vadas. Pirmas nusigėrė, ar kas jam nutiko, aš nežinau. Nes Norvaiša perėmė rugsėjo gale ar spalio pradžioj, kai buvo jau pats įkarštis žudynių, kai tūkstančių po tūkstančių buvo vedami. Bet prieš kožną kartą. Kokios jo pareigos buvo? Jis buvo būrio narys. Jo, tiesiog. Mm. Tai puikiai ten viską matė. Uolos būrio narys, greičiausiai. Šiandien norėčiau sustoti kartu su 41 metų pabaiga. Nuo 42 prasideda vadinamasis ramybės periodas. Nacių karo mašinai pradėjus buksuoti rytuose, masinės žudynės apstojo, nes vokiečiams paprasčiausiai reikėjo vergų. Tiesa, ramiu šis laikotarpis gali būti laikomas nebent holokausto kontekste, nes kraujas nesustojo lietis nei vienai dienai. Sugrįšime su antra dalimi apie Panerių bazę už 2 savaičių, kur papasakosime apie tą kruviną ramybės periodą, bazės naikinimą ir gal net užteks vietos papasakoti apie pabėgimą iš bazės. Vienintelį šviesos spindulį šioje kruvinoje istorijoje. Bum, ačiū vėliau. Prašom, žinai, ką jau jo, čia? Jo, čia gal blogas žodis sakyti, ačiū. Bet ne, aš manau, kad gerai, kad reikia kalbėti detaliau, nei mes iki šiol esam kalbėję. Kažkaip ir galvojau ir prieš epizodą ir visą kitą, kad nu, mes neturim ir, nežinau, kalbėjimo per kultūros formos, ar ne, apie visą šitą tragediją buvo, ar ne, filmas apie Vilniaus getą, kuris, nu, kaip jau įvertinsime, taip jau įvertinsime, bet šita istorija, kuri, kaip tu pats sakėjai, ar ne, nuskambėjo didžiausių pokarių
teismų susijusių. Taip, integrali didžiojo holokausto taip, dalis. Taip. Ir čia nu, žiauriai tamsu vėl, ypač jau po šito epizodo, bet ypač po antrojo, tikrai manau, kad turės žmonės nuvažiuoti. Ir aš pats planuoju važiuoti po antrojo epizodo dar kartą. Tai. Žinai, sutapimas ar ne, bet aš irgi pagalvojau kaip tik, kad kai pasibaigs šitą miniseriją epizodų, aš irgi dar kartą ten nuvažiuosiu pavaikščioti ir pažiūrėti, kaip, nu, kas toje erdvėje visgi yra, bet kokiu atveju sunku kažką, žinai, ir pasakyti, nes tamsa seka tamsa, viskas eina tik gilyn ir gilyn, to turbūt didžiausias tas toks baisusis dalykas, kad atrodo vis labiau ir labiau, kad iš visų pusių tas naikinimas visgi buvo toks labai racionalus, labai metodiškas. Jis nebuvo, ar ne, tokio pilnas tokio chaoso, kuris irgi gali atnešti didelius siaubus, bet kaip tu sakei, kad čia nebuvo žudynės, čia buvo žudymas. Irgi tas toks reikėtų turbūt padaryti labai aiškę skirti šito vieto, nes tas žudynės, jo, atrodytų, nežinau, kaip ar tai kituose žemynuose, ar kituose šalyse, kai tarytum spontaniškai įsiplieskia kažkokį tai žiaurumo bangos, kurios eina per Vilniją, per visą šalį ir vyksta pogromą ir taip toliau ir panašiai. Čia ne, čia buvo sukurta tam tikra jau proto industrinė mašina, kuri buvo vystoma, judėjo ir nu, vat, pasakos ir šiek tiek apie tos tobulinimų sistemai, kuriuos taikė, ar ne, vėliau visa šitas, tai šiurpi istorija, šiurpi labai nemaloni, ypač skaityti, ar ne, skaitant Sakovičiaus visus tuos dienorašius, ypač kur, ar ne, išlenda žodžiai lietuviai, išlenda žodžiai šauliai arba šaulistai, kur labai yra įdomių irgi interpretacijų, ką tas žodis reiškia tame kontekste ir taip toliau ir panašiai. Mini faktas, kad Sakovičiaus knyga lietuvių kalba buvo išversta 2012 metais. Kas yra visiškai ir kiek yra dar memuarų ir liudijimų neišversta, kaip ir vat, kalbėjom su Vilium trumpai, kad yra rusų ir jidiš kalbomis palikti atsiminimai, kurie iki šiol nepasirodė pas mus, mūsų kalbomis. Tai šiuo atveju kalbėjimas apie tai ir gilinimasis į tai ir tos rolės, mūsų netgi rolės, suvokimas visuose tose įvykiuose, jokių būdų nereiškia, kad mes kažkaip tai save nužeminam arba panaikinam. Gal mūsų, priešingai. Jo, mūsų kaip visuomenės, nežinau, kažkokį vertę ar buvimo prasme šitoj vietoj, bet jo, turbūt priešingai, aš kažkaip labai dvejo, iš viso reikia siūlyti kaip temą panerius daryti, nes kaip ir klausytojai dabar žino, ir mes žinom, mažok iš šviesos yra čia, ne, mažai kur pajokauti ar kažką tai tokio įdėti. Bet kažkaip aš nematau panerių kaip Vilniaus istorijos diskurso dalim. Ir mane tai glumina kažkada. Paneriai yra toks istorijos atminties, nežinau, užkampis. Nors tai yra milžiniška tragedijos vieta, kur žmonės, kurie atvažiuoja į Vilnių gyventi, jie nesužino dešimtmečiais apie panerius, jeigu jų, nežinau, kas nors nepaskatina tą padaryti. Tada vaikšto senamiesčio gatvėm ir nesupranta jų kontekstą. Ir jie niekada neįeina į to miesto patirtį pilnai. Ir man, aš niekaip negaliu šito suprasti, kad taip gali būti. Pati transformacija yra šokiruojanti kažkuria prasme, ar ne, nes kaip tu pradėjai kalbėti apie panerius, tas buvo toks, ar ne, Jogailaičių rajonas, tas toks kilimas iš tokios istorinio romantizmo tradicijos, ar ne, sąsajų tų tokių nacionalinių radimų ir taip toliau tapimas, kaip suprantu, tokių prestižinių rajonų šalia Vilniaus, į kurį tikrai važiavo grietinėlė visa ir taip toliau ir panašiai. Ir va taip per kelis metus tai tapo visišką baltąją dėmę. Užmarštim. Per pusmetį. Aš nedėkosiu. Okay, nes tu turėjai matyt ir jūs visi matėt per visą epizodą, aš tokiu tuščiu žvilgsniu kartais sėdėjau, nes tiesiog, nu, sunku suvokti. Ir norėjosi, kad klausyčiau istorijos apie kažkokią kitą planetą, apie filmą kažkokią fikciją. O realybė tokia, kad čia yra istorija apie vietą, kur galiu nuvažiuoti su troleibusu. Vertinant šitą tamsią, nepatogią ir, nu, tragišką tikrai istoriją, bandau įsivaizduoti, kai gatvėse ir prie duobių tą chaosą pakeitė tyla.
Tai va ta tyla yra šiandieninė tyla mhm. apie panerių tragediją. Sugadinai man nuotaiką vėliau. Ačiū, ačiū Tomai. Ir taip sugadinai, kad aš, aš noriu nusipraus, bet taip iš vidaus, aš nuėsiu po dušu šandien, aš žinau, kad ne, neatsikratysiu to jausmo ir kažkoks toks daugiau supratimo atsirado. Iki šiol apie panerus aš daug nebuvau girdėjęs. Tik tai stiprų įspūdį susidarau, už tai, kad aš dar turiu tą, tą poziciją kažkiek iš šono stebėt. Vis, visą gyvenimą, kur be atsidursiu, aš, aš stoviu iš šono. Ir panerų kontekste visą laik gaubė kažkoks toks tabu. Kažkoks, kiek man Lietuvoj teko susidurti su šita tema, visą laik buvo toks Lietuvos istorijos Voldemortas. Šito žodžio geriau nesakyt garsiai, apie tai nešnekama. Ir dabar supratau, čia yra tokias pūlinys lietuvių tautos sąžiniai ir žaizdan Vilniaus istorijos trafareto, apie kuriuos nevalia pamiršt, kaip tik reiktų tą pūlinį išspaust. Ir man atrodo, kad toj kažkiek kartojus, bet šita, šitas pokalbis visuomeniai Vilniaus, Lietuvos turi įvykti ir jis nebus malonus ir bus daug piktų žmonių, nes kiekvieną kartą, kai yra kalbama apie 20-o amžiaus tragedijas centriniai rytų Europoje, prasideda aukų olimpiada, yep. kas nukentėjo labiau. Ir pradžioj epizodo galvojau, stengiausi žiūrėti per tokią prizmę, o gal čia nereikia, aš vis yra klaidinga visą laiką nueiti tuo tautybių kažkokiu filtru, o geriau šnekėti apie okupantus ir aukas, apie kolaborantus ir, ir nukentėjusius. Nu, ale neišvengsi, yra tas tautybės elementas, kurio tu negali čia atsikratyti, už tai, kad jis kiekvienam žingsnį vis išlenda. Kad čia vis dėl to statistiškai daugiausiai buvo žydai, antra grupė lenkai, o tų, kurie šaudė, ten buvo vien tik lietuviai, ar beveik vien. Nu, netikiu, kad buvo vien tik lietuviai, bet buvo beveik vien. Patingam būry keli rusų maras buvo gal vienas kitas lenkas, bet didžioji dauguma. Šitas epizodas tai buvo tokie laiptai žemyn. Ir tu pačioj pradžioj padarai tris labai mažukus laiptukus, ir mes jau atsidūrėm pragarą, ir tada vis dar žemiau, žemiau, ir mes jau šiandien pragarą, bet dar pasirodo jis taip giliai lenda, ir jis taip blogėt gali. O čia yra dar tik pirma dalis. Jo. Jep, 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 jep. Nemeluosiu, bet neįsiu į kitą epizodą su kažkokiu dideliu entuziazmu, o labiau kaip pas dantistą, žinai. Reikia nueiti ir skaudės, bet... Nesiparintam. Bus blogiau, jei neįsiu, žinai. Jo, maniau sakyti, kad visai neteiks. Jo, tada būtų visai negerai. Bet nesiparink, antras epizodas prasidės dar blogiau negu šitas, ir eisim dar kelis žingsnius toliau, bet link galo išlipsim. Iš to į dienos šviesą. Aš nežinau, ar man patiko šitas spoileris. Pavalai, pavalai, pavalai. Nu, ar tu nenujauti? Ne, ne, jeigu man taip dantistas pasakytų, tai aš sakyčiau, kad gal... Gal davai! Jo. Prie Tomo gal pridėt norėčiau tą dalyką, kad dviejų okupacijų skirtumas labai skirtingai paveikė, ne? Žmonės, kai viena okupacija diskriminavo per priklausimą realiai socialiniam sluoksniui. Jo? Mhm. Kita per tautybę. Uh-huh. Ir kažkur šitie du dalykai buvo sumaišyti. Ir vieni iš vienos perspektyvos ieško, kiti iš kitos. Ir mes yra... niekad neatsirandam bendram taške. Jo. Ir viena grupė yra specifinė grupė, kuri papuolė po abiem tais kriterijais ir nepagrindiniais, kuriais remintis yra taršumo viskas. Jo. Bet šiandien galim tikriausiai uždaryti šitą puslapį ir paleisti jūs pailsėti šiek tiek. Mm. Tai tikriausiai, ne, tikriausiai tikrai turėsim jums kontribį kokį nors šmotelį, jeigu buvo nepakankamai tamsu šį kartą klausytis. Jeigu tamsu ir norit kažko šviesesnio, tikrai kontribį ir šviesesnių dalykų rasit. O taip pat ateikit pas mus į Facebooką, užeikit į Instagramą. Taip. Į Wikipediją nepamirškit užsukt. Ai, pala, mes dar neturim Wikipedijos. Kodėl? Oh, yeah.
čia atsakymas, sako žmonės, mes tiesiog negirdim. Jo, tai, tai tiek, susitiksim visai neužilgo, laikykitės, skaitykit, domėkitės dalykis ir, ir džiaugtės vasarą dabar jau beveik, ne? Iki. Tai iki. Iki. Davai. Mėly klausytai, dar neskubėkit pabėgti iš epizodo, nes mes iš visos dušelės, iš visų keturių dušelį iš tikrųjų norim pasakyti jums ačiū. Taip stipriai norim pasakyti jums ačiū, kad vėl pamiršom pradėti įrašyti, prieš pradėdami sakyti padakas ir antrą kartą skaitysim jūsų vardus. Jūs mums tiek stipriai rūpė. Ačiū. Taip. Ačiū, ačiū, ačiū. Čiurne, aš pamiršau paspausti. Čiurne, Paulas pamiršo rekordą paspausti. Tai viso mūsų kolektyvo vardu širdingiausius dėkui, sakome Rasai, Imon Zimon, Tomui, Renatai, Irmantui, Albinui, Dariušui, Žiedūniai, Ernestai, Tautvidui, Doviliai, Augustijai, Sandrai, Ingai, Simui, Osvaldui, Gabijai, Aušrai, Tomui, Jurgitai, Tedžikai, Erbreideriai, Aušriniai, Antijai, Marko, Nerijui, Lincijai, Giedriui, Robertai, Ernestai, Monikai, Volterui, Semui, Mantas Kulai, Mindugui, Simonai, Rūtai, Andriui, Vaidui, Persivaliui, Justui, Linai, Brigitai, Marijai, Nastiušai, Arvidui, Burbelicious, Sauliai, Arūnai, Edvinai, ne šiaip Indriui, Dianai, Medoniai, Akviliai, Rasai, Ufonautui, nes caps lock'u parašyta, Jolitai, Vygai, Gretai, Giedriai, Rūtai, Tomui, Gabrieliai, Benui, Rolandui, Tadui, Justinui, Domantui, Jovitai, Eirimiai, Ainui, Dominikui, Andriui, Mikui, Evelinai, Kaugiai, Mugiai, Gediminui, Džin, Dominikai, Simui, Egliai, Justinui, Kunigundai, Venskūnaitai, Auritai, Šarūnui, Jurijui, Linai, Stepanui, Arminui, Lauritai, Pauliui, Meškiui, Mariui, Ryteniai, Treigytei, Gabrieliai, Melitai, Marijui, Žygimantui, Jonui, Justei, Edvardui, Mykolui, Editai, Arūnui, Sauliui, Rūtai, Benui, Dominikui, Rasai, Darislavui, Aistei, Tadžikučiui, Remigijui, Gretai, Egliai, Audrui, Miki Būrui, nes irgi caps lock'u parašyta. Perduodame estafetę gražiausiam šio vakaro Aivarui. Aivarui. Nuoširdus ačiū tariamas Doviliai, Andreliui, Simui, Mariui, Domukui, Mildai, Vaidui, Pučinskaitei, Gretai, Agnei, Akučkaitei, Bickai, Jurindai, Povilui, Eglei, Julijai, Mantui, Robertui, Mindaugui, Pijui. Pusiau automatų šaudomas. O Pauliui, Vytautui, Deimantai, Mantui. O jau įrašinėt? Dėdė Tomui, Elvitai. Ir girdėsi muštynį tiesiog karsai. Dar po jau klausytai. Dėdė Tomui, Elvitai, Emantui, Viliui, Skirmantei, Monikai, Aušriniai, Kristinai, Arnui, Aidai, Medeinai, Urtei, Eglei, Gintai, Doviliai, Mantui, Agnei, Mykolui, Dariui, Raimondui, Eitvidui, Inai, Gailiai, Mirandai, Agnei, Dariui, Virio Punk, Dievui, Agurkui, Laimonui, Petrui, Liudui, Redai, Raimondui, Solveigai, Kristei, Vytautui, Justui, Almantui, Miglei, Karolinai, Robertui, Marijui, Robertui, Vaidotui, Tomui, Geruliai, Gyčiui, Irmantui, Silvijai, Rokui, Soliukiai, Elijui, Martynui, Kestui, Daliai, Tumėniai, Gustei, Linai, Aistei, Arnui, Vilitai, Rimantės, Rasai, Deimai, Donatui, Gabrieliai, Rekui, Giedriui, Kornelijui, Šiget, Doviliai, Simonai, Rimai, Vikai, Benui, Antropikui, M. Na, o padėkos toliau tęsiasi. Ačiū Lukui, Jevai, Viliui, Matui, Gretai Bagdo, Mr. Mindaugas J, Eimantui, Astai, Ugniai, Audriniui, Paulinui, kam reiks suprast, Rūtai, Judai, tėvo Vamzdžiui, beje, Evelinai, Daugelienai, Dariui, Igniukui, Ernestui, Kristinai, Pauliui, Eglei, Justinai, Ingridai, Kristinai, Mindaugui, Lagaminui, Agnainiui, Indriui, Michael Scottui, Viktorijai, Aistei, Vytautui, Austėjai, Reptilijui, Gvidonešiui, Jevai, Šliaužytei, Žaka Mama, Sandrai, Karoliui, Gabrieliui, Margaritai, Giedrai, Džiugui, Edvinui, Sestin, Ponui Joriui Kompostui, Elvinui, Zabirkai, Editai, Ramintai, Charlie from Merdansk, Gvidui, Šarūnei, Martynui, Justei, Pripūstei, Kalviui, Samantai, Antanui, Medai, Pauliui, Mindaugui, Džiugui, Donatui, Artūrui, Julijai, Simonai, Monikai, Povilui,
prašom, Akviliai, DJMTV, Pauliui, Rimantui, Jovitai, Agnietai, Ingridai, Živiliai, Jevai, Gabrieliai, Sauliai, Mildeliai, Karoliui, Eugenijui, Neringai, Migliai, Gretkai, Riokui, Serui Taučiui, Reinaldui, Rokui, Simonai, Gabrieliui, Kiprui, Domantui, Mindaugui, Robertui, Evaldui. Didus bybus parašyta. Nice. What do I do? Middle fartui. Miestas Danijoje. Nepamirškime šito. Arnoldui, Vnurščikui, Tomui, Vaidotui, yes. Medžiui, Betonburniai, Vagonetai, Jogiliai, Almai, Deividui, Tadui. Širdingas dėkui, padėkosim, bet prieš tai haiku verta buvo laukt. Pemzietis šneka, įrašo nenjungęs. It šeškas kurčias. Verta buvo laukti. Ačiū Rimai, Romualdui, Laurinavičiui, Donatui, Migliai, Pisimantui, Makštučiui, Erikai, Markui, Gretei, Linai, Max Galingumui, Martynui, Agnei, Renatai, Kamilei, Gretei, Brigitai, Barškalui, Gerdai, Laurinui, Rapului, Jevai, Štrimai, Tytei, Viktorija, Sumui, Nykštukų fabrikėliui, Neringai, Eiviliai, Evaldui, Juliui, Arūnijai, Neringai, Inesai, Liohai, Linai, Donatui, Daivai, Baronui, Birutiai, Birutiai, dviem Birutiam, Viktorijai, Pauliui. Gal sesės. Eimantui. Pavadintas to pačiu vardu. Lengviau. Birutė vienas ir Birutė du. Kaip George Foreman. Laurinas is Alitausui, Kamiliai, Pikabu Zebu, Adeimantei, Laimonas Vilui, Exzibo, Ui, Dariui, Mariui, Benediktai, Mantūsui, Kristinai Doviliai, Įdomas JW, Hulinarei, Justinai, Pemetrai, Tulpaitei, Duonatui, Ugniui, Linnis, Ui, Dominikui, Dainorai, Ritai, Julijai, Duke Silver, Artūrui, Erikai, Dianai, Tomasino, Tomui, yes, Marijui, Eglei, Erikai, Kamiliai, Giedrui, Radzvilai, Dietlovo meškutėms, Martynui iš Raufos. Čia Augustai. Dietlovo meškutės eina toliau. Po šito visas yra Dietlovo meškutės. Vitaškis, taip. Dainvieniui, Aurimui, Godai, Viktorui, Bag, Tautvidui, Irmantui, Evelinai, Martinui, Jevai, Justinai, Emilijonai, Egidijui, Mantvidui, Saulei, Raimundui, Marzazilui, Valiui, Liudai, Dominikai, Vismantijai, Badziumbiškių kamienui. Jasna. DJ Music Pelėdžiukai, Vilmai, Monikai, Katablankui su Katablankiukais visai šeimai, Arūniai, Neringai, Mildai, Audriui, Beigi, Gražviliai. Ačiū. Neišpasakyti ačiū jums už tai, kad esat su mumis, o mes būsime visą laiką šalia jūsų. Su jumis. Nežiūrėk palo. Visą laiką. Kada? Kas dien? Kada? Atsargiai. Bėk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aaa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 a